Artėjant šiltajam metų laikui vis daugiau žmonių galvoja apie vėsinimo sistemą namuose, o tokiose vietose kaip prekybos centrai šiandien gyvenimas be šių sistemų sunkiai įsivaizduojamas. Tačiau ar žinote, kad šie vėsų orą į erdvę paduodantys įrenginiai gali neigiamai paveikti mūsų ekosistemą? Dauguma kondicionierių naudoja kenksmingus šaltnešius, geriau žinomus kaip freonus. Tai yra cheminiai junginiai, kurie patekdami į atmosferą prisideda prie ozono sluoksnio skilimo ir klimato kaitos. Šiuo metu mūsų industrijoje yra naudojami freonai, kurie savo sudėtyje turi F dujas, tai yra fluorintosios dujos, kurios iš tikrųjų yra ganėtinai kenksmingos aplinkai ir jos skatina globalinį atšilimą ir sukelia tą tokį šiltnamio efektą. Tai tam, kad sumažinti šiltnamio efektą ir užkirsti kelią sparčiam globaliniam atšilimui, tai tam reikalingos naujos technologijos, kurios savo ruoštų mažintų neigiamą poveikį aplinkai. Ekologinės katastrofos priešakyje vis daugiau įmonių ieško būdų, kaip sukurti naujas aplinkai draugišką šaldymo sistemas. Viena tokių įmonių veikia sostinėje. Įmonės atstovė sako, jog šiandien net 80% jų gaminamo šaldymo įrangos yra ekologiška. Įmonė atrado būdą, kaip aplinkai kenksmingus šaltnešius pakeisti aplinkai draugiškesniais. Mūsų šaldymo agregatai yra gaminami su natūraliais šaltnešiais, tokiais kaip CO2, amoniakas ir propanas. Tai šie šaltnešiai turi labai mažą arba beveik nulinį globalinio atšilimo potencialą. Ir kuom tai yra naudinga, tai kad tokie šaltnešiai mažina šiltnamio efektą ir mažina globalinį atšilimą. Dabar kaip tik Europos parlamentas balsuoja, čia buvo prieš mėnesį vykdytas balsavimas ir toliau tęsiamos diskusijos dėl draudimų būtent šitų F dujų ir dėl tam tikrų freonų draudimo rinkoje, kad juos galėtume pakeisti natūraliais šaltnešiais. Ir ko gero, greičiausiai tai ir bus įvykdyta, ne per seniausiai buvo vykdomas balsavimas, kurio metu ir buvo priimti tam tikri draudimai, kurie įsigalios nuo 24 metų. Tai nuo 24 metų Europoje bus laipsniškai pradėtas kenksmingų freonų naikinimas iš sistemų. Tai reiškia, kad iki 27 metų daugelį šaldymo ir oro vėdinimo sistemų turės būti pakeisti freonai ir turės būti integruotos ekologiškesnės šaldymo sistemos. Minėjote, kad apie ekologiją pradėjote anksčiau, ar ne? Apie ją galvoti ir taikyti tuos tvarius sprendimus. Tai nuo kada ir kiek laiko jau taikote ekologiją? Pirmosios sistemos su propanu ir CO2 įmonėje buvo pradėtos gaminti prieš 10 metų. Tai prieš 10 metų mes buvome vieni iš pirmųjų rinkoje, kurie vis dėlto įžvelgia tą potencialą natūralių šaltnešių ir apskritai šios technologijos svarbą aplinkosaugai. Tai tuo metu dar tikrai buvo įmonių ir buvo nuomonių, kad propano ir CO2 sistemos nebus populiarios ir jos ganėtinai yra pavojingos, dėl to nelabai kas norėjo iš tikrųjų apsimti tokių sistemų gamybą. Mes buvom tie tokie vadinami pirmieji pionieriai, kurie vis dėlto nusprendė, kad tai bus mūsų kelias ir kad mes eisim šituo keliu ir gaminsim šitas sistemas. Šiandien kenksmingi šaldymo įrenginiai turėtų tapti praeitimi ir tvarios alternatyvos yra būtinos ne tik verslo, bet ir namų aplinkoje, nes tik taip galima užtikrinti darnų santykį su mūsų supančia aplinka. Vis dėlto tai yra mūsų pasaulis, pasaulis yra mūsų namai, mes čia gyvename ir manau, kad vartotojiškumo kultūrą reikėtų mažinti ir vartoti atsakingai, tuo labiau, jeigu mes galime kažką padaryti geresnio tiek aplinkai, tiek mūsų ateities kartoms, tai man atrodo vienareikšmiškai tikrai turėtume ir rinktis tą būtent kelią. Ir jeigu šiandien tvarumas yra kaip pasirinkimas, tai aš labai tikiuosi, kad ateityje tvarumas bus savaime suprantamas dalykas ir niekas net negalvos, kad gali būti kitaip. Tvari filosofija yra viena iš esminių įmonės vertybių, tad pašnekovė neslepia, jog vien tik gaminti tvarią produkciją nepakanka. Taip pat prie gaminamos produkcijos mes turime ir kitas tvarumo programas, tai šiuo metu mes įmonėje stengiame sumažinti pakuotės kiekius. Pirmąją programą pradėjome vykdyti su Dampfos kompanija, tai mūsų tiekėjai yra ir su jais mes sutarėme, kad mes mažinsime komponentų pakuotės kiekį, tai kai yra atvežami komponentai, jie vis tiek pakuojami ir mes norime, kad tos pakuotės būtų mažiau šiek tiek. Jau pasiekėme savo pirminį tikslą ir sumažiname 70 kg pakuotės per metus ir toliau tikrai žadame tęsti šitą veiklą. Taip pat dabar kalbame apie tą pačią programą ir su kitais tiekėjais, tai turime tikslą kiek įmanoma sumažinti plastikinės pakuotės, kuriuose atkeliauja komponentai kiekį. Tai tam, kad sumažinti palečių naudojimą, mes savo reikmėms pasigaminome patys metalinės daugkartinio naudojimo paletes, kurias naudojame tarp savo gamyklų persivežti tam tikras prekes ar dalis mūsų įrangos. Tikimės, kad ateityje toks sprendimas atsiras ne vien tik tarp mūsų gamyklų, bet galbūt pavyks transportuoti ir komponentus iš tiekėjų ant tokių palečių, bei irgi transportuoti savo įrangą. O kalbant apie ateities planus, kokie jie yra? Ateities veikloje iš tikrųjų norėtume kiek įmanoma labiau įgyvendinti tvarius sprendimus. Tai žiūrime apie popieriaus sumažinimą ofise, apie rūšiavimo galbūt taškų įsteigimą ir apskritai tų tokių smulkių tvarių sprendimų įgyvendinimą mūsų kasdienėje veikloje, kad jau tikrai galėtume drąsiai sakyti, kad ir produkcija mūsų ekologiška, ir požiūris, ir įmonės kultūra irgi eina link tvarumo programos.